Tai taip, tai aš esu Jonas Vitkauskas, šiuo metu studijuoju matematikos magistrą pirmam kurse ir pristatysiu jums savo bakalaurinio darbo temą, iš kurios išėjo ir toksai trumpas straipsniukas, kurį kartu irgi parašiau su savo bakalauro dėstytoju profesoriumi Artūru Štikona. Buvau pristatęs šį pranešimą jau Lietuvos matematikų draugijoje prieš beveik mėnesį, tai dabar pristatysiu ir jums. Tai tema tai buvo diskrečiai šturmo ir Liuvilio uždavinio su nelokaliosiamis kraštinėmis sąlygomis būtent tų spektrinių kreivių ir grafų teorijos sąsajos. Tai apskritai visi tokie uždaviniai matematikoje labai sparčiai buvo pradėti nagrinėti per pastaruosius kokius 40 mečius, nes su tokiais bendro tipo uždaviniais yra galima susidurti ir kitų mokslų uždaviniuose, tai fizikos, mechanikos ir kitose. Ir būtent šiame pranešime aš papasakosiu apie tokius diferencialinių uždavinių su nelokaliosiamis kraštinėmis sąlygomis ir grafų teorijų sąsajas. Ir čia yra pateikti vieni iš paskutinių darbų, kuriuose gerai ir kokybiškai buvo išnagrinėti tie nelokaliai uždaviniai. Tai tiriamasis uždavinys buvo šturmo ir Liuvilio uždavinys. Iš jo būtent labiausiai domino būtent tas spektras. O kraštinės sąlygos tai buvo imtas viena klasikinė ir kita nelokalioji, o iš jų ateina mums daug reikalingos informacijos. Pagrindinis dėmesys buvo skirtas diskretiesiams uždaviniams, tai čia vat galite matyti, kaip tas tyrimas uždavinys yra diskretizuotas. Tai pati lygtis, Dirichlė, Noimano ir kraštinės sąlygos yra aproksimuotas baigtinis skirtumų schema ir iš čia būtent ateina tokios kaip ir idėjos, galim sakyti. Kodėl būtent diskretusis uždavinys ir domina? Kas yra gero diskrečiavimo uždavinyje? Tai jis mums pagamina baigtinį skaičių tam tikrų taškų, apie kuriuos aš toliau ir pakalbėsiu. Tai čia trumpai aš paminėsiu, kad kairėje pusėje vat, viršuje galima matyti, kaip visos čia pavaizduotos plokštumos sritis, ant kurių buvo nagrinėjamas uždavinys, guli ant Riemano sferos. O ant tos sferos ir mūsų buvo nagrinėjamas tas spektras. Tai, o Riemano sfera, tiesiog užsiminsiu, iš esmės yra pratęsta kompleksinė plokštuma, prie kurios yra prijungtas begalybės taškas. Tai šturmo ir Liuvilio uždavinys su nelokaliosiamis sąlygomis pagamina tokius dalykus kaip spektrinės kreives ir todėl pagrindinis objektas, kuris buvo nagrinėjamas ir buvo spektrinės kreives. Taip pat yra taškai, į kurias tos kreivės sueina, tada išsiskiria, gali jos formuoti įvairias figūras. Ir yra dviejų tipų spektrinės kreivės, tai yra nereguliariosios ir reguliariosios. Nereguliariosios tai atitinka pastoviuosius tikrinius taškus, kurie yra randami išsprendus, va čia pateiktie rodomą 7 lygčių sistemą, o funkcijos z ir p yra gautos iš kraštinių sąlygų. Tai kadangi mes turim kelias kraštinės sąlygas, tai jos automatiškai bus ir skirtingos. Ir čia reiktų tikriausiai akcentuoti, kad tokios spektrinės kreivės tai yra tik tais taškai, kuriuos mes ir vėliau matysim pavyzdžiuose. Kitas spektrinių kreivių tipas ateina iš meromorfinės funkcijos gama, kuri toliau yra vadinama kompleksinė charakteringąja funkcija, o čia funkcija z ir p yra taip pat apibrėžimas iš kraštinių sąlygų. Šios funkcijos ateina mums reikalingi kitokie parametrai, tai nuliai, poliai ir kritiniai taškai. Poliai yra skaičiuojami, tai ieškant funkcijos p0, o kritiniai taškai ieškami skaičiuojant išvestinės nulį. Na, tikriausiai funkcijos nuliai, tai tikriausiai irgi suvokiami, kad skaičiuojam z0, o ten, kur nėra p0. Būtent šio tipo spektrinės kreivės yra parametrinės ir joms mes galim nubrėžti kryptį. Ir iš čia visos reguliariosios spektrinės kreivės prasideda ir baigiasi poliuose. Na ir čia galima pamatyti kelis spektrinių kreivių brėžinius. Kreivių grafai yra iš tikrųjų spektrinių kreivių grafai labai specifiniai. Ne visai iš tikrųjų tokie, kokie yra nagrinėjami grafų teorijoje, bet labai panašus į grafus. Tai šitos kreivas buvo gautas ne mano, jos buvo gautas Bingelis ir Skučaitis daktaro disertacijose ar moksliniuose darbuose, bet juose nebuvo jos nagrinėjamos kaip grafai, todėl ir toks buvo mano darbo tikslas išnagrinėti jos kaip grafus dar.
Ir va čia matosi, kuo yra geras diskretus iš turmo levelio uždavinys su nelokaliosiamis sąlygomis. Tai jis pagamina, kaip ir minėjau anksčiau, baigtinį skaičių taškų, kurias galima laikyti grafo viršūnėmis. O diferencialiniu atveju mes nebematytumėm tokio gražaus vaizdo, nes funkcijos nebepagamintų baigtinio skaičiaus taškų tiesiog. Na ir pavyzdžiui, bu paveikslėlėje mes galime matyti, kad turim du polius, tai po vienas ir po du, turim taip pat ir du kritinius taškus ir galima paskaičiuoti, kiek mes turim spektrinį kreivę dalių. Ir šiaip iš tikrųjų yra sunku pastebėti iš visų šitų paveikslėlių, kas vyksta begalybėje. Todėl buvo formuojamas disertacijose ir moksliniuose darbuose atskiros lemas, kad pamatytumėm, kas vyksta būtent begalybėje. Tai iš anksčiau pateiktų bei aktyvių atvaizdžių aš paminėjau, kad begalybės fotaškai yra patogu nagrinėti ant tos Riemano sferos ir būtent CW srityje, kuriame yra ir ieškomas kompleksinės charakteringosios funkcijos skleidinys taške W0. Ir čia pateikta viena iš lemų apie begalybės tašką iš Bengelės disertacijos daktaro, kurioje yra aprašoma, prie kokių sąlygų begalybėje gali būti polius, gali būti kritinis taškas arba pašalinamas singuliarusis taškas. Tai prie kiekvienos nelokaliosios kraštinės sąlygos lemas yra formuluojamas skirtingos, dėl to, kad skirtingos yra charakteringosios funkcijos. O žemiau lemas yra vienas iš minėtų skleidinių prie Noimano ir antrosios nelokaliosios kraštinės sąlygos susijusius būtent su šita lema. Taip. Tai kadangi buvo pastebėta, kad tokie anksčiau rodyti spektrinių kreivių brėžiniai mums primena grafus, buvo pradėta kaip ir galvoti, ką būtent mes žinom apie grafus ir jų teoriją. Tai vienas iš tikriausiai visų matematikų žinoma formulių ir tiesiog žymiausia atradimų grafų teorija yra Eulerio formulė. Tai pereikime kaip ir prie grafų teorijos ir trumpai aptarkim pagrindinius dydžius, kurie buvo naudoti tyrime. Tai grafo viršūnės ir briaunos yra tikriausiai visiems intuityvūs terminai, o plokštumos, kurios yra apribotos grafo briaunomis ir viršūnėmis, yra laikomi grafo veidai. Tai dešinėje pusėje brėžinyje yra pavaizduotas grafas, prie kurio viršūnės yra pavadintos didžiosiomis raidėmis, briaunos mažosiomis raidėmis, o veidai tai graikų kalbos raidėmis. Tai Euleris, šveicarų mokslininkas, matematikas, pirmasis aprašė sąryšį tarp šių trijų grafo komponenčių, tai kad chi lygu v minus e plius f, ir aprašo būtent tą erdvės struktūrą, kuri nepriklausomai nuo jo sulenkimo būdo. Ir tas chi gali būti iš tikrųjų bet koks sveikasis skaičius, priklausomai nuo paviršiaus. Tai kaip pavyzdį galima imti toro Eulerio charakteristika yra lygi nuliai, dvigubo toro minus 2, o štai sferos, ant kurios ir yra nagrinėjamas mūsų tos spektrinės kreivės, Eulerio charakteristika yra lygi 2. Ir va toliau tyrimo tikslas buvo sužinoti, ką mes galime gauti iš Eulerio formulės, kokias savybės, gal net ir tas pačias, kurios jau kaip ir buvo žinomas ir be grafų teorijos pagalbos disertacijose ir moksliniuose darbuose, tai va ką mes iš jų galime tiesiog gauti. Ir va čia viršuje iš tikrųjų dar yra pateikti keli tokie grafų pavyzdžiai, tai vėlgi galima imti kaip ir bu paveikslėlį, čia jau matoma tokias įdomesnės figūros formuojamas, tai vėlgi kritinių taškų galima matyti keturis, polius galima matyti du. Ir būtent nagrinėjamuose spektrinių kreivių brėžiniuose, tokiuose kaip šituose trijuose, buvo naudojami tam tikri atitikmenys. Tai grafo viršūnės buvo laikomi poliai ir kritiniai taškai, grafo briaunos tai spektrinė kreivė dalis, irgi tikriausiai intuityvu, o grafo veidai tai buvo tiesiog sritis ribojamos polių, kritinių taškų ir spektrinių kreivių dalių. Tai vat nuo čia bus pagrindinis darbas, kuris buvo padarytas. Kaip matome, pateiktyje apibrėžimos tam tikros charakteristikos, kurios vėliau padeda apskaičiuoti spektrinių kreivių grafų būtent viršūnių, briaunų ir veidų skaičių. Tai va žalioje lentelėje matoma, kaip galima apskaičiuoti viršūnių skaičių. Ir štai čia yra keli pavyzdžiai, kuriuose išnagrinėtos spektrinių kreivių charakteristikos prie atitinkamų kraštinių sąlygų, kurios buvo pateiktos moksliniuose darbuose.
Tai čia matome kaip pavyzdį, kaip buvo aprašytos brėžinių charakteristikos ir kaip buvo gautos toks preliminarus įsitikinimas, kad iš tikrųjų mūsų spektrinės kreivės visi brėžiniai atitinka Eulerio charakteristiką. Ir iš kaip čia buvo gautos grafo charakteristikos. Tai toliau pabandžiau patirnėti ir suskaičiuoti, kam yra lygus veidų, viršūnių ir briūnų skaičius. Tai ankstesnės jie skaidrėje matėm, kaip buvo apibrėžiamas viršūnių skaičius žalėjo lentelėje, o toliau aš apibrėžiu grafo veidų skaičių. Tai prie kiekvienos kraštinės sąlygos grafo veidų skaičius yra apskaičiuojamas skirtingai, vėlgi dėl tos pačios priežasties, kad skirtingos nelokaliosios sąlygos. Ir štai čia yra formuojamas vienas formulė atvejis, kai imamos klasikinės Dirichlė ir Neumano bei pirmoji arba antroji kraštinės sąlygos. Tai gaunama va tokia išraiška, kaip gauti grafo veidų skaičių. O štai čia yra tas, tai tas pats galioja su grafo briūnų skaičiumi, kuris irgi yra skaičiuojamas skirtingai priklausomai vėlgi nuo kraštinių sąlygų. Tai šiuo atveju lemma suformuluota Dirichlė ir Neumano bei pirmai kraštinėmis sąlygomis. Taigi, iš apibrėžtų grafo veidų, briaunų ir veidų formulių, būtent tam tyriamam spektrui buvo galima padaryti kelias išvadas. Tai panaudojai sferos Eulerio charakteristinę lygtę. Tai pirmoje išvadoje pateikta formulė yra gauta iš diskrečio šturmo ir Liuvilio uždavinio su Dirichlė ir Neumano, bei pirmąją nelokaliąją sąlygą. Antroje išvadoje yra gauta tam pačiam uždavinį su Dirichlė ir Neumano, bei antrąją kraštinę sąlygą išvados. Taip pat pirmoje išvadoje mes gavome, kad tų kompleksinių spektrinių kreivių dalių skaičius būna nulis prie tokių sąlygų, o antroje sąlygoje mes gaunam, kad kritinių taškų yra skaičius vienetų didesnis negu spektrinių dalių kompleksiniai plokštumo išėjusių skaičių. Na, tai kaip ir tikslas buvo pasiektas, išsiaiškinus diferencialinio uždavinio spektrą bei pritaikius Eulerio charakteristinę lygtį. Tiesiog būtent tai sferoje ir iš to buvo gauti sąryšiai. Tai tiek iš mano pranešimo ir ačiū už dėmesį. Labai ačiū už pristatymą. Mes turbūt turim vieną minutę, tai jeigu kas nors nori paklausti klausimą, tai gal įsijunkit mikrofoną ir klauskit. Sveiki. Galima trumpai, ką aiškia, netrumpai, bet čia šiekas tokias buvo šitas gautas apie tų grafų panaudavimą, o kaip iš tikrųjų tą būtų galima pritaikyti, na, to pačiai tai lygčiai spręsti galbūt, ar tam diferencialiniam uždaviniui spręsti, ar suprasti kažką apie tą diferencialinį uždavinį? Nu, tai čia iš tikrųjų toks labai teorinis yra dalykas. Visą šitą dabar gal ir būtų sunku pasakyti, žinot, čia kaip kokia Eulerio lygtis iš pradžio atrodo, kad nelabai kur panaudojama, bet yra, o paskui atsiranda dideli dalykai iš to ateityje. Tai va čia irgi toks matematinis, grinai va teorinis toksai parodymas, kuris galbūt ateityje tikėkime kam nors padės labiau pasiaiškinti apie tos uždavinius. Supratau. Tai sėkmės tada matematikai. Dėkui.